Lietuvoje. Taigi aš prašau Algę Vyžienį, mūsų judėjimo Lietuva yra čia atsakingai už užsienio politiką, pristatyti visus svečius. Labą dieną visiems. Šalia Arvydo sėdi ponas Armin Paul Hampel. Jis yra Bundestago narys ir atsakingas už užsienio politiką šiai frakcijai. Šalia manęs dr. Christian Wirth. Jis yra teisininkas ir atsakingas už migracijos klausimus ir vidaus saugumo klausimus. Jis yra vidaus reikalų komiteto narys Bundestage. O po mano dešinę tai turime dr. Bruno Holnagel. Jis yra irgi Bundestago narys ir šios partijos pagrindinis ekspertas euro klausimams ir monetariniai politikai ir bendrai ekonomikai. Taigi dabar aš prašau pasisakyti mūsų vokiečių draugus ir, pirmiausia, kaip matote, svarbiausia būtų jūs kalbėsime vokiečių kalba, Algis Vyžienis puikiausiai ją verčia. Auf Deutsch Okay. or English? Well, I think I should start with English. Then English, okay. it's more understandable. Išversti lietuvių? Gerai. Well, Short sentences, please. good morning, ladies and gentlemen. It's our great honor and pleasure to be in Lithuania. For some of us, the first time. I've been here a very long time ago, which means in the early 90s, and I already recognize that something and quite a lot have changed in your country, and to the good, which is wonderful to recognize. Labą rytą visiems. Mums didelė garbė yra čia lankytis. Kai kurie iš mūsų pirmą kartą lankosi, aš tai ne. Aš čia buvau prieš daugelį metų, daugiau kaip 10 metų. Ir galiu dabar pasakyti, kad labai daug kas pasikeitė. For us, it's a special moment because, you know, as a new party, which has been established for the last 5 years in Germany, and as a young party in the German Bundestag, in the German Parliament, it is for us, let's say, that are the first steps out of the German boundaries into our neighborhood, and to recognize how the situation in Europe, and especially in Eastern and Northeastern Europe, is today. Tai mums čia labai yra svarbi tokia speciali diena. Mums kaip nauja partija, mes įsikūrėme iš tikrųjų tik prieš 5 metus. Žengėm tik tai galbūt galima sakyti pirmosius žingsnius užsienio politikoje, tai štai čia mes esame ir norime susidaryti įspūdį, vaizdą, kaip vyksta procesai šitame regione. I thank Arvidas especially for the invitation, because I think that we have a lot of things in common. You know, the AfD was founded 5 years ago in 2013 because we were the first opposition when it comes criticizing the euro currency. And after that, with the lots of migrants we got, especially into our country, was the second important topic for our party. With which what we discussed in Germany quite intensively. And the background especially is that we are convinced, you know, it's often said we are anti-European. We are not. We are pro-Europe, but we are an EU-critical party. And we are convinced that the system we have established in Brussels and the financial system will fail. Man tai čia, aišku, labai ir mums labai graži proga yra, labai svarbu, kad čia mes galim būti. Galiu trumpai apie mus pasakyti, kad mes prieš 5 metus įsteigti buvom, bet buvome įsteigti kaip pirmoji partija, opozicijos tokia partija Vokietijoje, kuri pradėjo kritikuoti eurą. Vėliau migracijos ta krizė prasidėjo. Ir tada mūsų partijos nariai pradėjo orientuotis jau į šitą migracijos problemą, tą krizę iš tikrųjų. Dažnai apie mus sako, kad mes esame prieš Europą, bet tai iš tikrųjų visai neteisybė. Mes esame daugiau už tokią Europą, kuri jungtų visus mus.
And so we think that we have especially one thing in common, that we have more faith into that what the great French president Charles de Gaulle said in the early 60s, that we are a Europe of the motherlands, and united in the European spirit, but keeping our identity and keeping our national pride. And I think we both thinking in the same way about the situation. We agree on that. Thank you very much. Mes esame partija, kuri orientuojasi iš Charles de Gaulle, buvusio prezidento Prancūzijos, mintis, kad turi būti Europa, tėvynių Europa, kurią jungia meilė savo šalims, bet kartu ir bendradarbiauja. Ačiū. Thank you for this introduction, and I suppose that now time has come to Mr. Christian Wirth. Meine Damen und Herren, ich freue mich zum zweiten Mal in diesem Jahr in Litauen zu sein. Aš džiaugiuosi, kad jau antrą kartą turiu progą lankytis Lietuvoje. Wir hatten im Februar schon die Gelegenheit, unsere junge Partei hier vorzustellen. Mes vasario mėnesį jau turėjome mūsų jauną partiją, galimybę mūsų jauną partiją pristatyti. Insbesondere unsere Ideen von einem Europa der Vaterländer. Ypatingai norėjome pabrėžti mūsų idėjas apie koncepciją Europą tėvynių. Unsere Ideen für eine Erneuerung der EU. Mūsų idėjas apie ES atnaujinimą. Und insbesondere über den Wandel der Migrationspolitik, der dringend erforderlich ist. Ir ypač apie padėtį dėl migracijos krizės, kur tikrai reikia labai svarbių pakeitimų. Ich bin Mitglied des Innenausschusses des Deutschen Bundestages. Aš esu vidaus komiteto mūsų parlamente narys. Aber im Rahmen der Globalisierung ist es heute so, dass ein Innenpolitiker auch gleichzeitig Außenpolitiker sein muss. Bet tokia yra padėtis globalizacijos laikais, kad turi taip pat ir užsienio politikos klausimais užsiminėti. Deswegen freue ich mich auf anregende Gespräche und Ihre Fragen. Užtat džiaugiuosi, turėsime gyvą diskusiją ir įdomius klausimus. Vielen Dank. Vielen Dank. Und Bruno? Ja, mein Name ist Bruno Hollnagel, ich bin auch Mitglied des Deutschen Bundestages, ich bin auch Mitglied im Finanzausschuss und ich habe die Delegation kennengelernt in Berlin. Aš esu Bruno Hollnagel, aš esu finansų komisijos narys, ten dalyvauju. Und da haben wir ein ungeheuer interessantes Gespräch gehabt, über 1,5 Stunden haben wir diskutiert über den Euro, die Folgen, die Probleme, die damit zusammenhängen. Und das war so interessant, offensichtlich auch für die Gegenseite, dass Sie so freundlich waren, mich einzuladen, um hier weitere Diskussionen zu führen. Mes jau Berlyne susitikom, tai yra lietuvių delegacija jau išvyko anksčiau į Berliną ir ten turėjom 1,5 valandos diskusiją apie eurą ir jo problemas, jo probleminės pusės. Diskusija buvo tokia gyva ir tokia įdomi, kad kilo mintis pakviesti mane čia ir štai esu. Meine Position dabei ist relativ einfach. Sie ist einfach nur geleitet von den ökonomischen Grundsätzen und ökonomischen Gesetzen, die überall auf der Welt gelten. Und ich freue mich deswegen auf die Diskussion, die wir heute noch haben werden. Mano labai yra paprastos mintis, jos remiasi rinkos dėsniais ir ekonominiais dėsniais, kurie nekintami yra. Ir užtat irgi džiaugiuosi galimybę turėti, padiskutuoti tuo klausimu. Nu kągi, pristatytos problemų sritis. Mes turbūt turime apie pusvalandį, galima klausti. Prašau. Gal keletą žodžių galėtume apie šios dienos konferenciją? Taip, konferencija 4 valandą nacionalinėje bibliotekoje, didžiojoje salėje, taip pat esate kviečiami ir jinai bus transliuojama tiesiogiai internetu. Žinoma, matys ne 1,000 žmonių, bet gyvas bendravimas yra reikšmingesnis, aišku. Ir klausimai, kuriuos pristatys visi 3 mūsų svečiai, atitinka jų sritis. Bus užsienio politikos Bundestago įvertinimas veiklos, bus finansinės politikos ir euro klausimas, euro ateities ar stiprumo silpnumo problema. Ir, žinoma, migracijos. Šiandien, kaip minėjau, sutampa Lietuvos Seimo svarstymas dėl migracijos pakto. Mes kaip tyčia po to svarstymo susirinksim.
ne prieš jį dėja. Tai prašom dar, kas turit, ar jūs daugiau nufilmuojat ir viskas, ar dar turit klausimą? How do you see this global compact for safe, orderly and regular migration going into force? Well, actually, you might have recognized that we have criticized the planning and the programming of the Compact of Migration, which have started some 2 years ago or so. And it happened all, I wouldn't say in secret, but nobody talked about it. And you can recognize that if you just watch the German media, they never reported on it. And so close to the agreement, the pact, which will be signed in Marrakesh at the 10th of December. Weeks before, suddenly we start the discussion on this compact, and it was an initiative of the AfD, Alternative for Germany, that we had this as a topic in the German Parliament for the first time. Aš tai kritikuočiau patį, aš organizuočiau pačią organizaciją ir planavimą dėl šito pakto. Jis jau prieš 2 metus buvo pradėtas, bet visuomenė apie tai beveik nieko nepatyrė, apie tai nebuvo viešai kalbama, diskutuojama. Ir tik porą savaičių, galima sakyti, prieš planuoto pasirašymą bus pasirašyta gruodžio 10 Marakeš, Maroko. Ir tik dabar Vokietijos parlamente prasidėjo debatai, ir tik dėl to, kad mūsų partija, mūsų pati pirma, vienintelė iš tikrųjų, kuri iškėlė ir privertė vadovybę viešai diskutuoti, kad visuomenė žinotų, kas laukia jų. And the background is that with this compact, there is no legal or illegal migration anymore, there's just a legal migration. Bėda ta, kad čia ištrina skirtumą tarp legalios ir nelegalios migracijos. Which means that the final idea of this compact is that people can migrate from all over the world to various places, of course, most of the time to their places where they can earn good money, which is Europe, the United States, and now I have to say the British Isles, Australia or New Zealand. And we fear and we see that this is a change in our migration policy. My friend Christian Wirtz just mentioned it. We are much stricter and we want to keep our national laws, not only in Germany, in Europe, where the nations can decide how many people they want to let into their country and who not. Čia nerima kelia tai, kad, kaip jau minėjau, trinama tas skirtumas tarp migracijų, legalios, nelegalios, ir galutinė analizė iš tai, kas gausis, įsitvirtins tokią idėją, kad žmonės visam pasaulyje, iš viso pasaulio, turi kažkokią teisę keliauti kur tik nori, ir žinoma, mes iš patirties žinom, kad keliaus ten, kur tikisi daugiausiai pinigų uždirbti, būtent Europą, bet minėjo taip pat ir Australiją, Naujoji Zelandija, Šiaurės Amerika. O mes manom, kad nacionalinės valstybės, kurios turi demokratiškai išrinktas valdžias, jos turi tą teisę spręsti, kas galėtų atvykti ir kas ne. And we are convinced that you have to ask the nations in Europe, the Germans, the French, the Italians, the Lithuanians, the Polish, and whoever is living in this beautiful continent, do you want this compact, yes or no? And the people should know what is written in the 37 pages exactly. Mūsų pozicija yra, kad visos Europos tautos turi žinoti, apie ką čia kalba eina, tai ir italai, ir lietuviai, ir visi kiti, jiem reikia paaiškinti, kas yra šitoje sutartyje. Ir kad jie patys spręstų. Ir kad jie patys spręstų. Uns wird verkauft oder wurde verkauft von der Merkel-Regierung, dieser Pakt sei rechtlich unverbindlich. Mums parduoda Merkel vyriausybė mintį, kad šitas sutartis yra neįpareigojanti. Aber andererseits soll er politisch bindend sein.
Bet kita vertus sako, kad politiškai yra įsipareigojanti. Das ist ein Widerspruch in sich, aber wenn man das angelsächsische Rechtssystem betrachtet, Bet tai aišku yra prieštaravimas, bet jeigu žiūrima šičia iš teisinės pusės, handelt es hier um Soft Laws, also weiche Gesetze. Tai yra lyg minkšti įstatymai, štai apie ką kalba eina dabar, Die sehr schnell bindend werden, entweder über das Völkerrecht kurie gana greit taps įpareigojantis arba per tarptautinę teisę, oder aber durch die Rechtsprechung des Europäischen Gerichtshofes oder Europäischen Gerichtshofes für Menschenrechte. arba per Europos žmogaus teisių teismą, arba per kitas ES institucijas. Die ersten, die klagen werden vor den europäischen Gerichten, Tikimės, kad greit prasidės skundai, kurie bus nukreipti į ES teisinės įstaigas. unterstützt von NGOs zum Beispiel, Jas rems nevyriausybinės organizacijos. werden sich auf diese Regelungen berufen. Jie atsirems savo skundais šitą būtent sutartim. Und die europäischen Gerichte haben noch nie gegen die EU geurteilt, wenn die EU etwas möchte, wie zum Beispiel diesen Pakt. Ir šalis niekad neprieštaraudavo ES teisiniam sprendimam. Tai mes tokį scenarijų matom iš patirties, žinome, kad to mūsų laukia. Und da die Deutschen ja immer Streber sind und an diesem Pakt mitgearbeitet haben, können wir darauf warten, dass in unmittelbarer Zeit dieser Pakt Rechtskraft entfallen wird. Aha, ir kadangi labai vokiečiai yra energingi žmonės, mes manome, kad iš tikrųjų bus taip ir įgyvendita. Erlauben Sie mir mal einige ökonomische Fakten bezüglich auch Deutschland zu Migrationskosten zu sagen. Leiskit man porą žodžių pasakyti iš ekonominės pusės, kokie kaštai užgulė Vokietiją dėl migrantų. Es gibt in Deutschland den sogenannten wissenschaftlichen Dienst des Parlaments. Yra tam tikra, taip vadinama, mokslinio tyrimo institutas mūsų parlamente. Den darf jeder Abgeordnete befragen, das habe ich getan. Gali kiekvienas parlamento narys kreiptis į šitą tarnybą dėl informacijos, aš tai padariau. Nämlich mit der Frage, was kostet uns die Migration? Klausim paprastai, kiek mums kainuoja šitą migraciją. Die Antwort war ein ganzes Tableau von vielen, vielen Zahlen, aber man konnte uns nicht sagen, was es definitiv kostet. Gavau tokį, krūvą tokių skaičių, bet peržiūrėjus tą didžiulį skaičių duomenų, taip ir neaišku. Weil die Kosten sich in vielen verschiedenen Bereichen sich verstecken, sodass man eine Zahl nicht feststellen kann. Iš tikrųjų, tie kaštai, jie pasislėpia daugelių srityje, išsibarstė yra, tai labai sunku tą galutinį skaičių taip ir gauti. Aber wissenschaftliche Institute haben sich damit beschäftigt, sodass wir davon ausgehen müssen, dass Deutschland, das ja die meisten Migrationen in Europa aufnimmt, mindestens im Jahr zwischen 50 und 55 Milliarden bezahlen muss dafür. 50 und 55, ja. Tai jo, peržiūrint visą tą panoramą, tai priėjome išvadą, kad kainuoja nuo 50 iki 55 milijardus eurų kasmet. Ein Professor Raffelüsen hat festgestellt oder hat berechnet, dass pro Migrant für die ganze Zeit, in der er in Deutschland sein wird, 450.000 Euro kostet. Pro Migrant. Mūsų profesorius, nochmals der Name, Raffelüsen nustatė, kad mums kainuoja vienas migrantas už visą tą laiką, kuris praleis pas mus, daugiau kaip 400.000 eurų. Sie können also leicht ausrechnen, bei 2 Millionen, dass es 900 Milliarden Euro kostet. Kai yra 2 milijonai šių migrantų, tai kalbame apie 900 Milliarden. 900 milijardų eurų. Die Frage ist, warum ist das so teuer? Kodėl yra taip brangu? Das wird immer nicht in der deutschen Presse gesagt, nämlich das Ausbildungsniveau. 58% an der Zeitung, Neuen Zürcher Zeitung. 58% haben keine Ausbildung und
oder sind Analphabeten. Bėda ta, kad čia švietimo yra problema, mokslo, žinių. 58% jų turi arba jokio išsilavinimo, arba labai menko, arba iš viso yra beraščiai. Die Folge davon ist, dass nicht ich, sondern das Institut errechnet hat, dass die durchschnittliche Eingliederung in das Arbeitssystem mindestens 10 Jahre dauern wird. Ir ne aš tą nustačiau, bet šis institutas nustatė, kad integruoti į darbo rinką pilnai tai 10 metų užtruktų. Und nun rechnet uns die Regierung vor, dass diese Leute wären ein Gewinn für uns. Die sind kein Gewinn für O uns. mūsų vyriausybė bando pristatyti mintį visuomeniai, kad čia yra laimėjimas, migrantų antplūdis yra laimėjimas Vokietijai. Sie können ganz einfach rechnen, wenn man mit 35 Jahren reinkommt nach Deutschland, 10 Jahre braucht, um in den Arbeitsmarkt integriert zu sein, dann sind Sie 45 Jahre. Wie viele Jahre arbeiten Sie dann noch? Und für wie viele Jahre kriegen Sie dann Rente? Galima apskaičiuoti, atvyksta, sakykime, migrantas 35 metų, jam 10 metų užtruks, kol jis pilnai įsibėgės darbo rinkoje, 45 metai, galite apskaičiuoti, kiek jis dirbs, o paskui jau galės ir pensiją gauti. So, wir von der AfD haben ein Programm. Mes AfD turime programą. Wir sind ja keine Unmenschen, wir wollen auch diesen Leuten helfen. Mes nesam kokie nors monstrai, mes norime ir padėti tiems žmonėms. Aber es ist ökonomisch viel sinnvoller, in dem Land zu helfen, wo die Flüchtlinge herkommen, weil es dort viel billiger ist, die auszubilden und weil man dort auch die Leute braucht, im Endeffekt, um das Land wieder aufzubauen. Taip, mes nesam kokie nors monstrai ir mes norim padėti. Manome, kad daug efektyviau būtų padėti jiem būtent jų šalyse, ten iš kur jie atvyko. Ten ir kaštai yra žymiai žemesni ir galiausiai jie yra reikalingi toms šalims. Okay, das ist. One question. Do you all speak English? Ar visi kalbat angliškai? Mostly. So then you don't have to translate it, it goes faster, you know that. All right, all right. Well, let me add one thing, because you were asking on the compact of migration as well. What Bruno Hollnagel explained describes just the actual situation we have already in Germany, with about 1.5 to 1.8 million migrants, refugees from most of them the Middle East and the Oriental countries, the Arab countries. Aber das ist nur die halbe Wahrheit. That's half of the truth. Denn da ist nicht mit enthalten der Familienzuzug, der ja nicht mitgerechnet wird. Not included to this numbers, 1.8 million, is the family get-together. You know, due to the German law, after a certain while you can get your children, your wife, I think even your parents into Germany, which means approximately 4 people on one migrant or refugee. But when we talk on the compact of migration, this is an additional story, you know. That means that we have right now some 270 million people moving worldwide, however background, you know, it's refugee status, or he's an economic migrant or so, just for get a chance to earn some more money abroad. Some 270 million people. Then you can be aware what it means, not only Germany, if Europe is confronted with such big numbers. And in addition to that, a compact which describes in more than 80 points, where we all commit all the signers of this pact, which are some 183 or 190 already, that they will guarantee the social standards of their country. That means if somebody migrates into Germany, he automatically gets all the social benefits a normal German will get when he is in need. And that means you get social welfare, you get health welfare. You know that everybody who comes into Germany gets hand money, some kind of pocket money of some $160, 143 euro. In addition to that, accommodation and food supply as well.
I've been a colleague of yours, a journalist for 40 years. I've been a correspondent in Asia, and I've been traveling and visiting some 200 refugee camps in my business life. And I never saw thousands of people migrating over 5,000–6,000 kilometers to Europe or elsewhere. I always saw that United Nations were working there quite properly and effectively. Maybe not the very best way sometimes, but in total they had done a good job there. And yet the people were supported. And we think that it is the task of the United Nations to organize it, what Bruno Hollnagel mentioned, not to make people migrate over thousands of miles. Keep them in their own country, or when there is a war going on or a conflict in an area which is close to it. I just mentioned Afghanistan and the tribal areas in Pakistan where the people move towards and forwards for many years and decades. If there are any military conflicts, keep them there and host them properly and give the United Nations enough money to protect and to support them. And I mean, the United Nations have a more than 60 years experience in doing so. And that's the WHO, that's the UNHCR and so on. They have done a great job. And other NGOs like Médecins Sans Frontières, Medicals Without Frontiers, they have done a great job in the past decades. So why should we change the system and bring the benefits at risk? Because a normal society, neither in Lithuania, nor in Germany, nor in the United States, will be able to financially support such big numbers of people. Thank you. The most interesting is that you are discussing over this problem in Germany for 2 weeks approximately, yes? Maybe 3. We are starting only today. Oh, really? Yes. And I have at the time when we are voting already. I have to add, Avias, that there is not only the compact of migration, which is they agreed want to agree for at the 10th of December. A day later is a global compact of refugees, where they try to implement some steering factors for the refugees as well. So, you know, they created, in a certain way, a new regulation for the world without letting the people discuss about it. And when I learned that the same happens in your country, that you should agree into a compact nobody has discussed before. And then this is disgusting. And that happened in Germany as well as, I think, in Italy or in France. And let me add, countries like the United States, like China, like Canada, Australia, Bulgaria, Poland, Hungary, Denmark, Bulgaria I mentioned, Russia as far as I know, China I mentioned, and other, Czech Republic, they already, and the Austrians by the way, they already said they won't agree into this compact. The compact by the way will not be signed. It is just you vote for it, or you declare you join it, you declare you join it. It's not signed. So why are this, and there are not small countries in the United States or China, why do they refuse to agree into that? There must be reasons, and not only because there is a President Trump ruling in Washington. The Chinese leaders and the Russian leaders and the Hungarians and the Austrians are different to them. So why they don't want to agree? There must be a reason for this, and it should be discussed. What are their good reasons to say no to the compact of migration? But in that case, we are facing the problem. Who is the greater instigator of that? Who is German, France? Actually, I learned the Germans were the most influential group pushing this forward. And it's interesting to learn why this compact was negotiated in New York in the UN headquarters. They had some sessions together with industries. So big companies had taken part in this conversation, and some officials as well. So what we, sorry, I lost my voice. What we think is, the background is, finally, there is an idea of this one world society where
the wealth and the economy is almost equal in each country. It's possible or not, because he have now proclaimed that even MasterCard is included in that business. Right. Yes, it provokes milliards and milliards of dollars. But in any case, there also the question of so-called global government may be included, but it's not discussable at that time. Yeah, we start to discuss not a global government, but a European government, right? And I don't know if your fellow countrymen accept the rule of Brussels in any way. That is that what we criticize and what Christian Wood mentioned as well. You know, the influence of Brussels into each and everything when you talk about the European Court. I think you mentioned it, there had never been a decision by the European Court against the interests of the European Union. So if you want to claim this or that right in front of the European Court, and it's not going along with that what they think in Brussels, you will lose. And we think that's not the right way, and we are convinced, as I said before, that this giant administration in Brussels, which with lots of groups from the economy, from the financial market, lobbying groups. I think there are more than 30,000 lobbyists only in Brussels, 30,000 lobbyists. And we learned that some of them are writing even the chapters for the European law. There are British law firms, or there had been British law firms, which had wrote the exact text for the European law, which was copied then one to one into European law. And we think that each and every country should decide what is good for us and what is not, what can be used by a European idea and what can we not. And this is the main difference we have with other parties in Europe, and I think in your country it is the same. What is the right way to move into a peaceful and prospering Europe in the 21st century? Is it indeed the big European idea of a supra-state Europe, or is it indeed, as I mentioned before, the idea of Charles de Gaulle to have a Europe of the motherlands? Yep. And we are convinced the Europe of the motherlands, the identity of the nations must be kept, but we have to do it peacefully. We had a terrible century after us, in the 20th century, and we should move into peaceful, more peaceful times in the 21st. Are you interested to hear an example about that? What happened? An economic example, of course. Well, but I say it in German. Es gibt eine Richtlinie der Europäischen Kommission. Komisijos yra toks reglamentas. Sie will bestimmen, Ji nori nustatyti, wie die Altersversorgung auszusehen hat. Nustatys, kaip senatvės priežiūra turėtų atrodyti. Die Richtlinie besagt, dass das Geld ökologisch, nicht ökonomisch, ökologisch anzulegen ist. Šitą reglamentą nurodo, kad pinigai kaupiami senatvės, reiškia, pensijai turi į ekologiškus tikslus būti investuota. Ne ekonomiškus, bet ekologiškus. Und in meiner letzten Rede im Parlament habe ich dann gesagt, denken wir mal 10 Jahre zurück. O savo paskutiniai kalboje parlamentą aš kalbėjau, atsiminkim, kas atsitiko prieš 10 metų. Dann hätte man das Geld angelegt in Q-Cells, First Solar und ähnliche Unternehmen. Tada pradėjo investuoti į solarinės įrengimus, į karvių, mėšlo, perdirbimo įmonės ir Und das Ergebnis ist große Verluste. Rezultatas didžiuliai nuostoliai. Das heißt, die Richtlinie gibt planwirtschaftlich, ideologisch vor, was zu tun ist. Matome, kad šitas reglamentas tokia pagal planinę rinką nustato, kas turi būti. Aber übernimmt nicht die Verantwortung, wenn es schief geht. Bet neprisijama atsakomybės už tai, kai viskas eina velniop. Das ist ökologischer Irrsinn, denn wenn ich die Verantwortung habe, muss ich auch die Freiheit der Entscheidung haben. Tai yra ekonomiškai nesąmonės, nes jeigu žmogus turi atsakomybę atsakyti už kažką, tai jis turi turėti ir laisvę irgi spręsti.
Aber mit Planwirtschaft haben Sie ja Ihre Erfahrung. Bet jūs jau turite nemažai patirties su planinė ekonomika, manau. Galėčiau klausimą? Gal galima būtų pakomentuoti dėl Kauno to rytojaus renginio, kaip ten atsitiko dėl Vytauto didžiojo universitete turėjo būti susitikimas su mūsų svečiais ir kodėl, kaip ten atsitiko, kad universiteto vadovybė apsigalvojo. Ir kur dabar bus tas renginys? Pirmiausia, aš tada pasakysiu dar prieš tai, kad apskritai mes suprantame, kad dirbame informacinio bado sąlygomis, kas galėjo būti tik tai prie komunizmo. Dabar mes vėl atsidūrėm toj pačioj padėty. Tai yra priimami įstatymai, tokios svarbos įstatymai be žmonių, be tautos, netgi be valstybės institucijų valios. Tai yra, įsivaizduokit, šitas paktas nėra išverstas į lietuvių kalbą, tai 304 puslapiai. Ir už ką balsuos Seimo nariai, ir jie automatinį Google įsijungs ir išsivers, sunku suprasti. Bet kaip mes žinom, dažnai balsuojama neskaitant. Ir bijome, kad šitai ir nutiks, nes numatyta tik 20 minučių ir diskusija, ir balsavimui pirmą kartą Lietuvoje, kai Vokietija 3 savaitės jau diskutuoja. Ir tai yra per mažai, nes tik tai Alternative für Deutschland tai padarė. Todėl ta teisė, kaip sakoma, žmogaus teisė informacija yra iš esmės pažeidžiama. Tai tik komunizmo sąlygomis buvo. Mes atsidurėme toj pačioj padėtyje. O dabar dėl Kauno, tai čia yra tai irgi baimė, kad mes bendravome su teisingais deputatais Bundestago. Reikia pagalvoti. Antra pagal stiprumą partija, visose 16 žemių turinti savo narius, savo parlamentuose vietos. Ir čia ateinanti jėga, galbūt greičiausiai valdys Vokietiją artimiausiam dešimtmetį. Ir dabar mūsų eurointegratoriai, atsiprašau, eurofederalistai, yra nusiteikę, kad čia vos neatvažiuoja valstybės griaut vokiečiai, nežinia su ko susiję, žinoma, su tamsiausiam pasaulio jėgom, o kaip tik yra priešingai viskas. Taip kad dabartinė aklina politika, kuri yra grinai eurofederalistinė ir net bijo kalbėti, kad bent jau Lenkijos paklausykime. Lenkija balsuoja prieš. Latvija su Estija gali būti palaužta, kadangi Estai yra palaužti skandinavų. Ir dabar Latvija gali orientuotis, jie taip pat ką tik iškėlė šitą klausimą. Aš girdėjau šios dienos Latvijos užsienio reikalų ministerijos komunikacijos departamento direktorius ilgą komentarą, tai yra visiškai iškreipiantis komentaras, nesako nieko iš esmės per radiją, reiškia tautai, visuomeniai, kas yra tas faktas. Dalyvausim, nes jeigu nepasirašom, mes nedalyvausim. Kame dalyvausim? Ar paktas styguoja, tai yra, ar jisai skatina migraciją, ar jisai reguliuoja. Ten tik tai kažkokia reguliavimo klausimo, kad tai yra skatinantis migraciją paktas, kad tai yra kaip tik skatinantis pasaulio maišymasi paktas. Ir nežinia kokio žmogaus gamybos paktas, koks komunistinis projektas, gimęs pinigiuočių galvose. Tai žinoma yra baisus dalykas ir tas informacijos nutilėjimas yra, kaip jau minėjau, to pobūdžio. Tai yra įžeidimas ir tautoms, ir žmogaus laisvei. Tada apie kas žmogaus teisės iš vis negalima šnekėti, jeigu mes net parlamente nežinom, kas bus priimta mūsų ateičiai. O dėl Kauno tai čia menkesnis klausimas, jie išsigando. Turbūt skambutis iš viršaus, manau, iš tų sisteminių partijų viršūnių į Kauno universiteto rektoratą ir mums uždraudė dalyvauti štai šiems garbiems žmonėms Kaune šviesos oazėje Kauno universitete, tai dalyvausim viešbutėje, bus viešbutės vados konferencija. Das ist genug, das ist alles getan. One can maybe really call your Lithuanian people, inform yourself and really try to get all the information on this compact, because nobody has told you about the content of this compact. And everybody in this country, not only Lithuania, in Europe, is well recommended to have a serious look onto this compact and into this compact, and really to read what these people in New York have planned without any knowledge of us. Thank you very much. There is an article of Arvidas Jozaitis in today in the biggest portal about this migration. Yeah, I mean, even the German media didn't take it up. They didn't take it up for months. It was discussed a little bit here and there,
but it was never a bigger story in one of the German magazines, print or television or radio, never. And now since we brought it into the parliament, and since we brought it into discussion, suddenly and very critically now even more left authors in Germany are writing critically about this compact, and they see what we have agreed, and they are not happy with that. Ir paskutinė pastaba, jeigu jau šalis, kurios susikūrė migracijos dėka, Australija ir JAV prieš, reikia pagalvoti, ką tai reiškia. Reiškia, jau supranta, kad tai jau yra perviršys visų sveiko proto ribų. Reikia sustabdyti, nes tai yra antihumaniškai. Prieš visus. Prarasti tėvynę yra laikoma dorybė. Reiškia, prarasti žemę, kuri tave pagimdė, yra laikoma dorybė. Žmogus nežinia, kas tampa. Na ir ačiū, jeigu informacinė ne viena sistema paskleis ir ne viena agentūra ar žinių portalas paskleis, kas čia vyko, tai bus pasitarnavimas žinių visuomeniai ir humanizmui. Daromas įrašas. Taip, ačiū labai. Na, danke schön. Dankeschön. Liebe Freunde. Danke.